kas atsitinka žmogaus galvoje, kad staiga bžeskas, dažėsis plaukus geltonai ar baltai, dabar net jau nebeatsimenu, tampa normaliu šeimos žmogum. Tapai normaliu šeimos? Nu, kas tas yra normalus šeimos žmogus, aš nežinau, nes... Nežinau, kas tai tiesiog mes visi esame, nu, turim vykdyti kažkokią taip lietinę atsakomybę, tai taip yra pasakyta mūsų raštuose, reiškia, tose, raštuose? Kurios parašė mūsų močiutės, ta prasme, bet kokiu atveju tikslas ir turėtų būti daugelio tas, ką aš dabar turiu, tai yra žmona, šeima ir vaikas, tai aš kartais vadinu jumoro formą, kad tai yra pats mano geriausias projektas kol kas įgyvendytas per mano visą istoriją, kurių buvo tikrai labai daug ir skirtingų, tai tarkim, mano subjektyvę nuomonę, tarkim, aš šiandien esu tikrai laimingas, nepasiteisino mano draugų reiškia samprotojimai apie šeimą, kad tai yra labai blogai, kad tai yra vaikas, tai bus iš visų, mes sako 10 kilų iš karto po gimimo, reiškia, pirmas mėnuo toks, antras mėnuo dar baisesnis, reiškia, kol kas aš to nepatiriu. Kylai kaip nekrenta, taip nekrenta. Nes jūs korupinasi žmona, aišku, tai aišku, aš nesikeliu. Yra teisybės tame, kad iš tikrųjų reikia išsirinkti žmoną tą, kuri tikrai prižiūrės tavo vaikus, tarkim, aš tikrai linkėjimus perdodu Redai, kuri iš tikrųjų atlieka puikiai žmonos pareigą ir mamos pareigą, ta prasme, ir šiandien dieną tikrai vaikui yra reikalinga jinai labiau. Pas tave išvažiavau ryte anksti ir mačiau, palikau miegamajame, jas taip gražiai mėgančias, fantastika, žinok, tas vaizdas, nu, toks jausmas, žinok, geras apėmė, taip, visme, nežinau, kai tu matai savo kūdikėlį, kuris yra šiandien dieną bejėgis ir reikalauja tik tai tėvų savo, žinai, ant rankų paėmė ir nutyla, pavyzdžiui, nebeverkia.